Sąjūdis reikalauja viešumo, reikalauja, kad visi elgtųsi dorai, padarytų tai, kas priklauso pagal užimamas pareigas. Bet sąjūdis gražina prasme labdarybei ir talkoms. Taip ir talkoms. Taurus nesavanaudiškas noras padėti buvo biurokratų visiškai sukompromituotas. Jo ilgus metus teko vadinti priverstinį darbą žemės ūkyje. O kaip tikrosios talkos, jo sugrįžo į elitų kartu su žaliųjų įsikūrimu. Užteko poros skelbimų ir susibūrė žaliųjų talkos klubas. Be potvarkių, be nurodymų, jie renkasi šeštadieniais ir tvarko piliakalnį. Darbas kaip darbas. Krūmus kirsti, žolės šienauti. Svarbiausia nuotaika, tarpusavio supratimas. Noras daug padaryti. Ateina žmonės, kurie myli Lietuvos gamtą, gerbia tautos kultūrą. Jie savo įsitikinimai žalieji. O žalia spalva – tai gyvybės, mūsų laukų, mūsų tautinė spalva. Žaliųjų judėjimas – tai kova už Lietuvą, už kiekvieną jo žmogų švarioje gamtoje, kova už teisę išlikti ir gyventi. Mūsų piliakalnis – šventa vieta alytiškiams. Nuo jo pradėjo savo darbų žalieji, bet tik pradėjo. Tvarkys jie ir kitus istorijos paminklus, rūpinsis ekologinę būklę. Kartais jų veidai susimastę, o kartais linksmi. Reikia dar daug padaryti, kad atgimtų mūsų tėvynė ir jos gamta.